Sveiki visi dar kartelį užsukę į šį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir šį kartą aš sumaščiau, tiksliau prieš kelias dienas sumaščiau, nufilmuoti jums šį filmuką, šį video. Idėja šio video man kilo taip staiga, tiesiog nežinau, iš niekur galėtume pasakyti. Ir šio video mintis iš tiesų yra ne šis makiažas, nors jeigu jis jūs įkvėpia ir jūs norėsite jį pasidaryti kažkokiai progai ar tiesiog eiti darbą, jeigu darbe jums leidžiama dažytis, tai kodėlgi ne, aš jums skolinu šią mintį, šią idėją. Bet iš esmės šio video idėja ar mintis yra kitokia šiek tiek. Tai yra, norėjau pasižiūrėti, kiek iš tiesų kainuoja makiažas, pilnai padaryti makiažą su tais, sakykime, pigiais ar ekonomiškais produktais, kosmetikos priemonėmis, ar ne, tais produktais, kurie laikomi pigiais, tuos, kuriuos mes galime įsigyti parduotuvėje arba vaistinėje, kaip Amerikoje vadinama drugstore, taip sakant, ar ne, arba tokiose parduotuvėse kaip, nežinau, Drogas, Eurogos Lietuvoje ir panašiai. Tos parduotuvės, sakykime, laikomos, na, pigiomis, ar ne, tai yra ne tokios brangios ten prekės, sakykime, kaip Sephora's parduotuvėje, kur yra high-end tos serijos linijos produktai, ne, tie labai brangus, labai brangios firmos, sakykime, ne. Bet galiausiai sakau, jeigu norime pasidaryti tikrai tą makiažą nuo iki, sakykime, ar ne, kaip, na, kiek pigiai jis mums išeina iš esmės, ar ne, nes nekalbu tik tai apie, nežinau, jeigu naudojate tik blakstienų tušą ar ten tik lūpdažį, sakykime, ne, aš turiu minį nuo iki. Ir iš tiesų nuėję į parduotuvę negausite, nežinau, 5 ml makiažo pudros ar ten gramo lūpdažio, sakykime, ar ne, ar nežinau, 3 gramų skaistalų ar panašiai, turite iš esmės įsigyti visą prekę, ne, visą pilną kiekį, taip sakykime, ir išleisti na, tiek, kiek kainuoja vis dėlto tas produktas, ta kosmetikos priemonė. Tai galiausiai susidaro kažkokia tai suma, didelė ar maža, pamatysite šio filmuko eigoje ir gale pasistengsiu parašyti jums, kiek iš viso kainavo šitas makiažas, tas ekonomiškas makiažas, ar ne. Kainas tikriausiai surašysiu jums doleriais, na galbūt eurais, bet euras ir doleriais dabar kainuoja panašiai, sakykime. Tai kai kurių, žinoma, produktų kainos yra Meksikos pesais, tai aš juos paversiu į dolerius arba eurus. Ir, žodžiu, pasižiūrėsime, na, kiekgi kainuoja šitas ekonomiškas makiažas, kuris galiausiai, man atrodo, netoks jau ir ekonomiškas. Išeina, taip sakant, kai viskas sudeda, ar ne. Su šito makiažu iš esmės aš eičiau ir į darbą, ar kur man tai reikėtų, ar ne, tai, sakykime, nėra makiažas toksai perdėtas, truputėlį perspaustas, sakykime, makiažas, kuris man patinka iš esmės. Tai aš norėčiau, kad jūs pasidalintumėt pasižiūrėję šitą filmuką komentaruose, kiek kainuoja jūsų ekonomiškas makiažas. Gal 2x pigiau išeina jums, o gal 2x ar 3x brangiau, kas ten žino, ne, parašykite komentaruose, galite paminėti makiažo produktus, kuriuos naudojate tam ekonomiškam makiažui. Ir jeigu jūs šitas filmukas įkvėpė ar įkvėps nufilmuoti jūsų šito filmuko versiją, taip sakant, tai pasidalinkite nuorodą į savo video. Aš būtinai jį pasižiūrėsiu ir kągi, baigiu čia šitą ilgą įvadą ir palieku jūs su...
Bye.